Bičiuliai, šiandien laidoje svečiuojasi veterinarijos gydytojas Gytis. Gyti. Sveiki, gyvi. Malonu. Gyti, aš visą laiką klausiu, ypatingai gydytojų, ar jie turi šunį. Taip, žinoma, koks veterinaras be šuns. Bet kartais būna, žinokit, ir man tai didžiausias nonsensas, kad aš sakau, bet jūs neturite šunį, ne, neturiu, bet turiu katį. Gerai, Gyti, kokia veislė? Amerikiečių Staforširas. Kiek metų? 4 dabar. Aš šiandien jūs pasikviečiau tam, kad atsakytumėt į esminius klausimus, nes labai dažnai čia kaip ir su turbūt su vaiko gimimu arba kai atsiranda šeimoje būtent vaikas, labai iškyla daug įvairiausių klausimų ir visą laik priešpriešos kažkas. Viena mama sako vieną, kita, tai turbūt čia irgi turbūt susiduria su tuo. Jo, būtent dažniausiai taip ir būna. Atsiradus naujam augintiniui, dažniausiai ir pasplūsta visi klausimai. Kuo maitinti, kaip suėlėtis, kokie žaislai ir taip toliau, koks pavadėlis, elementor. Gerai, tai pradėkime nuo maisto, koks jis galėtų būti. Tai iš savo patirties žinau, kad aš buvau pasirinkęs galimybę maitinti arba sausų, arba šlapių iš konservų, arba ro, visiškai žalių šaldėtų. Ir dar koks galėtų būti? Barf mityba. Barf, kur yra? Tai yra žalia mėsa ir papildomai duodami vaisiai daržovės. Tai noriu pasakyti iš savo patirties, kad kadangi labai dažnai turgų nevaikštų ir negaliu pirkti, lygiai taip pat daug keliauju, tai pasirinkau skardinių maistą ir būtent sauso maistą. Ar galima sakyti, kad tai yra pats paprasčiausias ir patogiausias būdas, bet tai nėra prasčiausias būdas. Todėl, kad dauguma tų, kurie maitina tik tai ro, po to sako, ne, ro yra pats geriausias. Čia priklauso visiškai nuo šeimininko, nuo jo laiko turimo galimybės pasiruošti tą maistą pačiam ir taip toliau. Sausas maistas ir konservai nėra kad blogas būdas. Tai jei kokybiškas yra maistas, tai yra tikrai pilnavertis, pilnai gyvūnai to užtenka. Jis aprūpina visom reikiamom medžiagom ir gyvūnas auga ir gyvena sveikas. Gerai, dar vienas iš tų, nes aš paprašiau savo žiūrovo būtent parašyti man klausimus, kokius norėtumėt užduoti būtent veterinarijos gydytojui. Vienas iš tokių buvo dažnas, ar galima maišyti sausą ir šlapią maistą. Ir kitas klausimas sako, kad jeigu jūs maitina tik iš konservų, tai žinokit, tai dantim yra blogai, nes apnašos tada daugiau susidaro, nes reikia duoti būtent ir sauso ėdalo. Kaip iš tiesų? Galima šerti ir tik šlapiu, ir tik sausu. Galima juos ir kombinuoti, bet tai neturėtų būti daroma vienu metu, kad sausą maišyti su šlapiu. Tada gyvūno skrandis nesupranta, kaip virškinti tą maistą, nes dalis jo yra virškinama ilgai, tai yra sausas maistas, o šlapias maistas yra suvirškinamas greitai. Tai dažnai tai iššaukia netgi pavėmimus, paviduriavimus, todėl to reikėtų atsisakyti. O kalbant apie dantų apnašas, tai žinoma, sausas maistas jis kažkiek padeda, gal grubiai pasakysiu, apsidaužyti tos dantų apnašoms. Šlapės to nepadaro, bet tiek ir nuo sauso, tiek ir nuo šlapio maisto gali formuotis dantų apnašos. Tai yra būtent mažų veislių šunim, didelių veislių šunim, tai nėra tokia dažna problema. Todėl, kad jie dažniau kramto kažkokius tai kaulus, ne? Ar dėl ko? Iš dalies ir taip, kad jie turi tokį didesnį polinkį tiem kaulam kramtyti, kitiem daiktam, žaislam ir panašiai. Bet pagrindinis dalykas yra, dėl ko mažiems šunims kaupiasi apnašos, kad jų burna yra daug mažesnė, o dantų kiekis dažniausiai yra toks pat arba šiek tiek mažesnis. Ir jie yra labai susispraudę, tada yra patogu kauptis apnašoms ir taip toliau. Gerai, dar viena diskusija yra, kiekgi kartų šerti šunį. Pagrindinis dalykas, nuo kurio priklauso tas šėrimas, tai yra gyvūno amžius. Jauną šuniuką ar katytą reikėtų šerti daug dažniau, tai būtų 3-4 kartai per parą. Ką reiškia jauną? Iki metų amžiaus, iki pusės. Kai šuo jau tampa vyresnis, suaugęs, pilnai subrendęs, jam pilnai užtenka 2 kartų į parą. Čia po metų jau? Jo, maždaug. Aišku, priklauso ir nuo gyvūno pačio organizmo, tai nėra, grinai tai yra individualu. Taip. Ir būtų gerai tą neturėti stabilaus šėrimo laiko.
Nes prieš tai gyvūnai pradeda išsiskirti rūgštys į skrandį, nes jis žino, kad tarkim 7 valandą, taip, čia yra tikrai, dažnai atsiranda netgi ir pavėmumai dėl rūgšties išsiskyrimo, jei gyvūnas negauna, tarkim, jie visą laiką šeria 7 valandą taip. Ir jis negauna to maisto, o pas jį skrandį jau pilno rūgšties, nes jis įpratęs. Taip. Žino, kad 7 valandą organizmas gaus maisto, jį reikės virškyti iš karto išskiriamo rūgšties. Ai, tai tada vadinasi truputį reikia maišyti, varijuoti. Nu, pavyzdžiui, jeigu, bet dažnai laviruoti irgi labai sudėtinga, nes jeigu žmogus ten išeina, tarkim, į darbą, arba atsikelia ir visa šeima valgo 7 valandą, tai kažkaip 7 ir duoda. Bet jeigu yra galimybė 7:30 arba prieš jau išeinant 8 duoti, ne, tai yra geriau. Ne? Čia man buvo naujiena, tikiuosi, kad ir jum. Ir aišku, aš šiandien dar jūs pasikviečiau ir dėl to, kad jūs išmokytumėt skaityti etiketes, būtent, nes mes turėjome laidą būtent saugusia žmonėm apie etikečių būtent skaitimą, kaip skaityti perkant maistą būtent žmonėm. Tai šiandien aš turiu du maistus ir noriu, kad jūs paaiškintumėt, kaip perskaityti tą etiketę, todėl, kad labai dažnai mus apgaudinėja, ane? Kartais. Priklauso nuo gamintojo. Ane? Taip. Gerai, tai ką mes čia matome ant pakuočių priekio, ane? Pirmiausia. Tai pats pagrindinis maisto dalykas, būtent gyvūnai, tai yra baltymas. Tai yra pagrindinis šaltinis, iš kurio gyvūnas gauna energiją ir taip toliau. Tai kiekvienas pašaras nurodo dažniausiai, kiek į jį eina mėsos. Taip. Tai yra priklauso, aišku, nuo gamintojo. Rekomenduotina, kad tai būtų virš 60% gryno baltymo. Hipoalerginiai pašarai tai būna vienas baltymas, viena mėsa, tarkim, arkliena, kiauliena, šerniena ir paukštiena. Ir žuvis. Taip, žuvis. Kiti pašarai, kurie yra nealergiškiam gyvūnam, dažniausiai įtraukia kelias gyvūnų rūšis, kad sudarytų tą pilnai visavertį gyvūnų pašarą. Čia irgi labai daug diskusijų sako, kad o, aš maitinu tik tai, tarkim, jautieną. Bet mes kalbėjome prieš laidą, kad stereotipas yra, kad vištiena dažniausiai yra alergiška, iš tiesų yra... Jautiena. Tai yra mitas, kurį žmonės visą laiką yra atėję į gyvūnų gydyklą, sako, mes neduodam vištienos, tai mūsų gyvūnas negali turėti alergijų. Bet alergijų gyvūnai gali turėti tiek pat daug, kiek ir žmonės. Elementariai sandėliavimo arkutės. Kuo daug kas iš... Sandėliavimo arkutės. Kiti gyvūnai negali gauti sauso iš vis pašaro, kadangi jis yra sandėliojamas. Pasidaro ir įstovi. Tai jei turi alergiją sandėliavimo arkutėm, viskas su sausu pašaro. O kaip sužinoti, kad turite arkutę? Yra alerginiai tyrimai. Kaip ir žmonės lygiai savo alergijas pasitikrina, kam yra, taip ir atrandam, kad gyvūnai yra alergiški sandėliavimo arkutėm. Bet yra kažkoks tai, jeigu tu tavo gyvūnas alergiškas, tai arkutai kažkas tai daro su tam organizmui? Taip, nu, kaip ir žmonių alergijos, taip ir gyvūno. Neštėjimas, paraudimai visokie. Tas pats gali būti ir maisto nevirškinimas. Kad gauna pašą, atrodo viskas gerai, maistas tikrai kokybiškas. Taip. Ir tiesiog gyvūnas jo paviduriuoja, pavemi. Tie dalykai atsiranda, kurie mums duoda spėjimą, kad tai gali būti alergija, o net netinkamas maistas. Tai grįžtame prie etikečių. Tai pirmoji, jeigu maistas tikrai yra kokybiškas geras, tai daugiau negu 60% turėtų sudaryti baltymą. Taip? Taip, baltymas, mėsa. Ir ką dar, manau, svarbu atkreipti dėmesį, kad tai būtų gryna mėsa, taip, o ne mėsos produktai, kurie būna antriniai, kas netinkami žmonių mitybai. Aha, okei. Okay. Tada yra vaisiai, daržovės. Taip. Sėklos, bet neturėtų būti grūdai, todėl kad grūdai yra, tai yra dalykas, kuris papigina maistą ir visam pigiam nekokybiškam maiste visada sudaro grūdų. Taip. Nes grūdai nereikalingi. Na, tai yra angliavandeniai, kurie, nu, ta prasme, gyvūna beslink nutukimo greičiau negu baltymas. Gerai, o dar kiti sako, yra bulvės ir saldžiosios bulvės, kaip su šitais dalykais? Viskas tvarkoja, tai yra daržovė, bet ji irgi neturėtų sudaryti didžiąją dalį pačio maisto. Taip. Vis tiek išlieka ta tendencija, kad pagrindinis dalykas, kas turi būti pašare, yra baltymas, mėsa. Supratau. Gerai, ir dabar dar pažiūrėkit man pačią etiketę, pačią sudėtį, ane? Čia yra, pavyzdžiui, žalieji baltymai. Ką reiškia žalieji baltymai? Tai kad gyvūnas paimtas visas, koks jis yra, jis nėra apdorojamas. Tada žalieji riebalai.
tas pats, lygiai ne? Tas pats, taip. Žali pelenai, žalios skaidulos, drėgmė. Drėgmė irgi čia gyvūno. Jo, kad gyvūnas visas paimamas, jame vis tiek būna ir drėgmės. Kalcis, fosforas, omega, nirva ir viskas labai labai aišku. Ne? Ir sudėtyje rašo, kad tai yra šviežia angus jautiena, ne? Žolia maitinti liuko mėsa, šviežia jokšyro kiauliena nu, ir visi išvardinimai. Tai dar kartą, jeigu tai yra iš skirtingų mėsų padarytas pašaras, tai nereiškia, kad yra blogai, nes kiti sako, kad turi būti tik vienas, tarkim, tai tik tai kiauliena, tarkim, arba tik tai vištiena. Tai būtent elementariai atsiminkime, iš kur atsirado šunys pas mus, katės, jie yra laukiniai gyvūnai. Mes supraskime tai, kad gyvūnas gyvendamas laukiniam sąlygom, jisai nemedžios, tarkim, tik žuvies, ar tarkim, tik jautienos, ar dar kažko. Jis mis tuo, ką jis rastu. Pats pasigaus karas, ir jis nevalgės grinai tik raumens. Jis valgo gyvūną visą, kaulingą mėsą. Aišku, raumeningą mėsą, su produktus, visus organus ir taip toliau. Ir aišku, pridedam daržoves, kurias gali valgyti, uogas, vaisius. Gerai, ir dar dėl pačios struktūros ir kaip atrodo tas maistas. Tai vienas yra stambesnis, kitas yra būtent netoks stambus. Jeigu čia pažiūrėsime, irgi atidarykite, gal irgi parodom. Tai mažiem gyvūnam yra mažesnės granulės, tiesa? Lengviau būtų kramtyti. Bet vadinasi, jeigu mes duosime dideliam šitam gyvūnui, tai irgi yra blogai, todėl kad jis iškart nuris ir nepadarys net keletą kramčinimo, taip ar kaip? Labai blogai nėra. Jei gyvūnas yra sveikas, jos skrandis tikrai pajėgs suvirškinti tą maistą ir su tuo nebus problemos. Bet aišku, gyvūnas kramtydamas palengvina visą tą procesą, jam yra lengviau virškinti. Taip. Tai vien tik dėl to. Supratau, nu ir pabaigai dar turim konservą, ne? Mano esminis kažkaip tai dar dalykas buvo tas, kad irgi mes turime skaityti ir žiūrėti, kiek čia ko yra pridėta, ne? Kad nebūtų, turi sudaryti vėl baltymas. Didžiąją dalį, daugiau negu 60%. Dar vienas iš tų dalykų, ar tai mitas ar ne, jeigu aš pamaitinau savo šunį, liko kažkiek tai konservo, dedu į šaldytuvą ir po to antrą kartą jau maitinu, reikia truputį jį pašildyti arba užpilti karštų vandeniu, ką jūs galvojate apie tai, nes sako, kad skrandžiui tai blogai. Kiek tai blogai, sunku pasakyti. Juk kartais ruoždami skanėstus gyvūnam, mes vasaros karštuoju metu užšaldome tam tikrą tą patį konservą ar kažkokią mėsą ir duodam jam atsigaivinti. Tai čia lygiai taip pat ir su konservu, kurį duosime iš šaldytuvo. Čia tiesiog šildydami palengvinsim visą virškinimą. Taip, ir dar turbūt reikėtų pasakyti, labai daug iškyla klausimų, man pačiam iš tiesų buvo labai daug klausimų, tai yra kiek tų gramų pilti to sauso maisto, nes man atrodo, kad nu, tas šuo toks didelis, o 100 gramų tik vieną kartą per dieną labai mažai atrodo. Tai va čia yra lentelė, ne? Būna dažniausiai nurodyta, tai kaip jie vadovautis? Kiekvienas gamintojas dažniausiai nurodo, kiek gyvūnas turėtų gauti maisto per parą ir tai yra nurodoma dažniausiai aktyviam gyvūnui. Jis daug juda, todėl kartais gero maisto paprastam šuniui, kuris daugiau laiko praleidžia namie, gali būti tiesiog per daug. Jis gali būti linkęs į nutukimą. Aišku, kai kurie gamintojai nurodo ir mažiau aktyviems gyvūnams. Ir tai yra suskirstyta tiesiog pagal svorį. Ta norma yra paskaičiuota standartiškai ir ant gyvūno matosi, ar jam užtenka to, po kurio laiko to maisto, ar jisai tunka, ar liesėja. Žinoma, tai nebūtina vadovautis būtent ta lentelė. Galima varijuoti kaip ir visur. Ir dar vienas dalykas, kuris irgi labai labai svarbus, tarkim, žmogus nutarė pakeisti maistą šuniui, kaip taisyklingai tai daryti. Todėl, kad irgi atrodo, kad ai, nupirkau va, naują įsigijau, įpyliau vietoj to ir viskas. Tai yra blogai, taip? Taip, tai yra blogai, kadangi kiekvienas pašaras dažniausiai skiriasi. Jie, aišku, būna ir pigesni, ir brangesni, ir tai skiriasi jų sudėtis. Vieną lengviau virškinti, kitą sunkiau. Tai būtent dėl to mes visą laiką rekomenduojam prie naujo pašaro pereiti iš lėto. Iš pradžių reikėtų kelias dienas maišyti 75% senojo maisto ir 25% naujo. Po kelių dienų pereiti ir kol galiausiai 50-50, paskui senojo lieka tik 25% ir galiausiai pilnai perinti naujo pašaro. Kad nebūtų šoko. Taip. Ir mes dar kalbėjom apie tai, kad tarkim,
tarkim, gali būti taip, kad iš karto gali pradėti virduriuoti, nes jeigu prieš tai buvo tikrai blogas maistas ir atsiranda geras, tai organizmas sureaguoja nebūtinai taip, kad o, čia labai geras ir aš jau neviduriuosiu atvirkščiai. Taip? Taip, mano šuniui būtent tokia situacija ir buvo. Aš ją, kaip parsivežiau iš Ukrainos, davė tą standartinį lauknešėlį, kurį su maistą sunaudojau, truputis liko ir galvoju, reikės perėti. Nupirkau gerą kokybišką pašą ir jis elementariai buvo periebus gyvūnų. Gyvūnas iš karto pradėjo viduriuoti. Tada reikėtų bandyti iš lėto įvedinėti tą maistą ne taip staigiai, mažesniais procentais dar, kad neišauktų to viduriavimo. Ką, Gyti, man atrodo, atsakėm į pagrindinius klausimus, bet būtinai dar susitiksime su jumis mano laidoje, nes, kaip sakoma, šita tema, kaip ir vaikų, neišsiemama. Ačiū jums labai, dėkui. Ir, bičiuliai, nepamirškit rašyti mum apačioj klausimus ir mes pasitengsime su Gyčiu į juos kuo greičiau atsakyti. Labas rytas, bičiuliai, ir šiandien laidoje svečiuojasi gydytojas veterinaras. Veterinarijos gydytojas. Atsiprašau, veterinarijos gydytojas.